Esame Utenoje ir dabar kalbinsime akcijos Maisto bankas savanorius bei jos dalyvius. Labą dieną, prašom prisidėti prie mūsų akcijos. Sveiki, esu Mantas Žeronas iš tavos internetinės televizijos. Ar galiu užduoti keletą klausimų? Taip. Taigi, kas jūs paskatino prisijungti prie šios veiklos? Kalbėt kam. Paskatino tas, kad tikrai nėra sunku padėti ten neturtingiams žmonėms. Tiesiog darom paslaugą tokią, kuri nieko nekainuoja, visiškai nesunku prisidėti prie to. Ne, iš tikrųjų čia yra kaip virusas. Vieną kartą, jeigu pasigauni, daugiau kartų negali neatsistoti. Ir tikrai vieną kartą pabandžius, tikrai norisi daugiau padėti, kai matai, kai žmonės nori kitiem padėti, tu gali tą paskatinti. Net nežinau, tai kada aš taip sakiau. Man atrodo, savanorystė veža. Veža ne tik seniem tokiem kaip aš, bet ir jauniem. O ką jums tai duoda? Savanoriavimas, ką jums duoda? Ką mums duoda? Paglostas širdį, kad mes galim padėti. Iš tikrųjų. Kai nuneši, kartais būna galimybė tiesiog su pačiu žmogum, kuriam aukoja, pabendrauti ir kai jis nusišypso, padėkoja, tau yra tikrai malonu ir gera. Toliau norėčiau paklausti, kas gali prisijungti prie jūsų, kas gali jums padėti? Tai manau, kad jeigu nori dalyvauti būtent Maisto banką su mumis, su mūsų organizacija, tiesiog reikia kreiptis į mūsų organizaciją ir mes viską bendrai susitarsim. O kaip jūs susirasti? Yra internete Facebook'e galima susirasti mus, Utenos lietuvių ir švedų draugija. O savanorius mums pasiūlo ir Maisto bankas. Šiemet mes turėsim vieną savanorę, tarp kitko iš Utenos. Supratau. Toliau, kokius produktus geriausia aukoti ir ką daryti, norint paaukoti? Geriausia tai aukoti visus produktus, visi yra naudingi. Bet turbūt geriausia būtų ilgalaikiai, nes, pavyzdžiui, ten kur porą dienų laikosi tie produktai, tai tiesiog gali sugesti prieš nuvežant į tas vietas, kur yra išdalinama. O sakykime, jūs vedat kažkokią statistiką, ko daugiausia ir ką žmonės daugiausiai aukoja? Mes žymėmės kiekvieną produktą, kurį atneša, pasižymėm, todėl kad yra statistikos vedamos ir skaičiuojamas kiekis visą šitą maistą ir visą tai. Labas, esu Mantas iš Utenos internetinės televizijos ir noriu užduoti tau keletą klausimų. Taigi, ar noriai prisidedat prie šios veiklos? Taip, mes noriai prisidedame prie šios veiklos, nes manome, kad ateityje mums jos gali prireikti, nes kadangi Lietuvoje yra krizė, tai tokios akcijos yra tikrai labai geros. Ir jūsų nuomonė tokios akcijos yra reikalingos? Taip. Kokius produktus aukojate? Aukojame miltus, makaronus ir aliejų. O kodėl galvojate, jog būtent tai svarbiausia? Nes tai yra reikalingiausia tiesiog produktai žmonėms.